Mikė Pūkuotukas. Pirma dalis, kurioje susipažįstame su Mikė Pūkuotuku ir keliomis įtartinomis bitėmis. Labai seniai, rodos aną penktadienį, vienoje šalyje gyveno meškiukas vardu Mikė Pūkuotukas. Kodėl toks keistas vardas? Todėl, kad ant jo durų buvo užrašas Mikė Pūkuotukas. Kartą Mikė Pūkuotukas įsiruošė į mišką. Panoro šiek tiek pasistiprinti. Jis visada mėgdavo gerai pavalgyti. Bet to jis buvo poetas ir laisvalaikiu kurdavo eiles ir netgi daineles, maždaug tokias. Tuščia smegeniniai ūčia, tam param tik vėjai pučia. Ar anksti kasau pakaušį, ne bėda, man pakaušį trošlė šiaušė visada. Nors galveliai vėjai pučia, bet ten gera ūčia, ūčia. Nors mano galveliai rūkas, bet ten mano mintys sukas. Sugalvoju šį čia viską, aš savaip, taip. Pūkuotukas juk gyvena neblogai ir dainas gražias dainuoja jis už tai, ką daryti jis be pradėtų, kad tik tai nesudėsėtų, bet iš šito juk nebus. Jis laiku sukirs pietus. Tai. Tam taram taram param param pam pam. Pam param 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 pam pam. Pam param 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 pam. Pam param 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 pam. Pam param param pam. Šiaip savo medis pats zysti negali. Vis tiek čia kažkas zyzia. O kam tau zyst, jeigu tu nebitė? Manyčiau taip. O kodėl gyvena bitės? Ogi todėl, kad darytų medų. Manyčiau taip. O kam reikia to medaus? Ogi tam, kad aš jį valgyčiau. Manyčiau taip. Jei meškiukas būtų bitė, aš kalbu visai rimtai, nesiimtų jis statyti savo namo taip aukštai. Oi, mėgsta medų meškinai, o kodėl ar tu žinai, pasakyk kietoks gudrus, o jas traukia tas medus kame. Taigi Mikė Pūkuotukas susiruošė pas savo geriausią draugą Knysliuką, kuris gyveno namelyje su užrašu pašaliniams D. O ką tai reiškia pašaliniams D, nežinojo net pats Knysliukas. Labas rytas, Mikė Pūkuotuk. Labas rytas, Knysliuk. Įdomu, ar tu kartais neturi oro baliono? Oro baliono? Taip, aš kai tik ėjau pro šalį ir galvoju, ar kartais neturi Knysliukas oro baliono. O kam tau prireikė baliono? Medus. Kas? Medus. Kasgi taip eina medaus su oro balionėliais? Aš einu. O kaip tik vakar vakare Knysliukas svečiavosi pas Triušiuką ir ten jam padovanojo du gražius balionėlius – mėlyną ir žalę. Kuris tau labiau patinka? Štai kas, kai tu eini medaus, svarbu, kad bitės tavęs nepastebėtų. Aha. Jeigu balionas žalės, jos gali pagalvoti, kad tai lapas ir nepastebės jo. Aha. O jeigu balionas mėlynas, jos pamanys, kad tai dangaus mėlynė ir vėl nieko nepastebės, supratai? Kaip tu manai, jos nepastebės po balionu tavęs? Gal pastebės, gal ir ne. O, aš apsimesiu, kad esu mažas debesėlis. Tada jos nesusigaudys. Tada tau geriau pasimti mėlynąjį.
žaisliukų, neklausinėkit mūsų. Jis mes tės nepasakys, oi ne, oi ne, oi ne. Taip, ar tu turi skėtį? Skėtį? Aš kaip tik pagalvojau, ar nepasimti mums dėl viso pikto skėčio. Iš tų bičių visko galima sulaukti. Aha. Kur einame su knysniku, neklausinėkit mūsų. Jis net spės nepasakys, oi ne, oi ne, oi ne. Taip, palaikyk. Tai va, dabar aš toks kaip tikras juodas debesėlis. Kur einame su knysniku, neklausinėkit mūsų. Niekas neatspės nepasakys, oi ne, oi ne, oi ne. Ne. Pripūs balioną. Na, į ką aš dabar panašus? Į meškiuką, kuris dabar skrenda oro balionu. O į mažytį debesėlį argi nepanašus? Ne, nelabai. Na, tiek to, gal jis čia labiau panašus? Argi gali žinoti, kas šaus toms bitėms į galvą? Knysniuk. Ką? Man rodos, kad bitės kažką įtaria. Žinau, bet jos elgėsi labai tartinai. O gal jis galvoja, kad tu nori jų medų išmokti? Jis juk. Atrodo, jos netiki, kad aš juodas debesėlis. Tai ką daryti? Iškleis kėtį, vaikščiok ten ir atgal. Aš dainuosiu debesėlio dainą, o tu žiūrėk į mane ir sakyk, pfu, rodos lietus kaupiasi, rodos lietus kaupiasi. Rodos lietus kaupiasi. Rodos lietus kaupiasi. Smažas debesėlis, aš nelokys visai. Skris gerą debesėlį, padangai, aukštai, oi, nesliu. Rodos lietus kaupiasi, man. Aš galvoju, viską supratau. Pasirodo, tai netikros bitės. Visai netikros. Jos daro netikrą medų. Oi, aš jau žemyn leidžios. Rodos lietus kaupiasi. Oh, apie tai aš dar nepagalvojau. Nesliu. Ką? Ar tu turi namie šautuvą? Turiu. Neskit greičiau. Rasmai žydroj padangė ir mėlai ir jauku. Lengvučiai debesėliai dainuoja virš plaukų. Ai, nesliu. Aš čia. Šauk. Kurgi tu šaudai? Į bitės šitą. Ne į bitės. Tu turi numušti balioną. Ne. Bet jeigu aš pataikysiu į balioną, jis susprogs. O jeigu tu nepataikysi, tada aš nukentėsiu. Aha. Argi nepataikiau? Ne tai, kad visai nepataikė. Tik nepataikė į balioną. Prašau atleisti. Būtent todėl, bet tiksliai negalima pasakyti tikrai, jį ir pavadino Mikę Puk, Pukuotuku. O ar ne laikas mums pasistiprinti? Manau, kad laikas. Kągi, štai ir pasaka baigta. Tai yra tik šios pasakos pabaiga. O dar yra ir kitos pasakos apie Pukuotuką ir triušį, apie knysliuką ir seną pilką siliuką ir apie visus kitus.